Dar viena naudinga funkcija rasite čia, tai ekrano dalinimasis. Jeigu naudojat Apple įrenginius, naudosit iMirror, tam jokių programėlių papildomai siūstis nereikia. Naudojant Android įrenginius arba kompiuterį su Windows operatinė sistema, naudosim iShare programėlę. Prieš panaudojant šitą funkciją reikės atlikti vieną darbelį, tai yra atsisiųsti į savo įrenginį iShare programėlę. Jeigu naudojat Android įrenginį, einat į Google Play parduotuvę ir atsisiuntit iShare programėlę. Jeigu naudojat Windows kompiuterį, tiesiog paieškoj parašot iShare for Windows ir atsisiunčiat programėlę į Windows kompiuterį. Antra sąlyga, norint susijungti savo išmanų įrenginį su ekranu bevieliu būdu, abu įrenginiai turi būti prijungti prie to pačio internetinio tinklo. Atlikus veiksmus, atsisiuntus programėlę, reikia ją pasileisti. Taigi aš dabar turiu planšetę, spaudžiu ant iShare programėlės. Pirmą kartą darant tuos veiksmus, jūsų gali paprašyti leidimų programėlę, duokite tuos leidimus ir turiu mygtuką Mirroring. Paspaudžiu Mirroring ir po kelių sekundžių mano planšetės vaizdas atsiranda ekrane. Jeigu prisijungiu iš Android įrenginio, viską valdau planšetėje. Ne ekrane, bet planšetėje. Jeigu prisijungiu iš Windows kompiuterio, valdymą galiu daryti ant ekrano. Tai yra, galiu valdyti kompiuterį tiesiog ant ekrano. Jeigu norėsite apsisaugoti nuo mokinių netyčinių prisijungimų, kad tiesiog jie be jūsų leidimo neprisijungtų prie ekrano, nuėjus į iShare programėlę, į nustatymus, įjunkite slaptažodį. Įjungus slaptažodį bus sugeneruojama 6 skaitmenų kodas, kurį reikės įvesti kiekvieną kartą norint prisijungti prie sistemos ir tas kodas yra keičiamas kas 10 minučių. Tai jeigu turit nepaklusnių mokinių, naudokit slaptažodį, jeigu ne, tai nenaudokit jo, bus paprasčiau greičiau prisijungti.